Gerą rytą. Taip atrodo viskas ryte. 7 ryto. Man tiesiai. Nu, paliekam šitą vietą. Varom. Čia šitą gyvenvietę mačiau, kavinukė yra. Už pusvalandžio atsidaro. Varau per šitus laukus, šiek tiek prasivesiu kavos dar ir tada jau nebus ilgai miestelio. Čia vakar per tokius va prasivedžiau. Vedame toliau. Kažkaip. Voilà. Keliukas. Nu va, mano kavinukė dar nedirba, bet pavyzdžiui, pas Ispanus tikrai pigu. Kapučino 1,60 €, su kruasanu 2,95 € ir panašiai tokios kainytės. Šiaip čia gal net brangiau, prieš tai man gal pigiau, nu bet tikrai pigu pas juos čia. Dešra, sūris, mačiau, o, vaikeli. Nėra ką lyginti, kaip prieš tai būdavo. Nu va, už šitą derinuką sumokėjau 2,40 €. Taip, savo. Kainelės brangesnės, bet vat, ką norėjau pasakyti visi kitais, taip ir Italijoje būdavo, kad kavinukės ateina ir pasiema kažką ir laikraščių skaito. Ir visos kavinukės turi laikraščių panašiai. Tai va, tai įdomesnis irgi dalykas. Šiandien skaičiuosim piligrimus, kiek aplenkiam. Tai jau 2 yra nuo to miestelio, kur ką tik papusryčiavau. Dar 6. Ir dar į tą kolkio vinukę variau, mačiau kelias. Bet tu jau neskaičiuojam, skaičiuojam nuo dabar. Dar 3 į sąrašą. 13. Tokiu keliuku bent važiuoju. Ką tik 2 aplenkiau, tai 15. Dar 2 prieš akį, 17. Fainai tos, kad keli yra šitos parduotuvėlės ir gali vėliau kada užsukti ir pasimti ir atsigerti ar maistą,
Tai šiaip šiandien žiauriai daug šitų žygėjų. Aišku, dėl to, kad prie Pamplonos tikriausiai vienas populiaresnių maršrutų. Bet ten, kur aš pradėjau, realiai aš pat nieko nesutikau. Tai toks irgi įdomesnis faktas. Čia va visi taip sėdė, užkandžiauja, ilsisi. O, jo, papuošta va, mikštukais. Tai va, einam pasižiūrėsim, kas ten gero. Aš kaip jie nusipirkau tokią apyrankę, da, oriukai. Man kažką turėti iš atributikos. Brisinį minimai buvo graži vieta čia ant kalno. Visai neblogai. Šauna energetinį šaltą. Kažkaip užsimainiau šiandien ryte. Bet šiandien padarai kol kas maršrutas. Galima paminti, kai kur pasivedžiau, bet praktiškai gerai. Žaizdelė čia mai. Įdomu, kaip jinai laikas atrodė vakar. Nelabai kaip. Nežinau. Ir šiaip jis mane daug labai bet vyračiais. Aišku, ir keliai mačiau, bet vakar va dėl to, kad buvo varžybos. Šiaip aš tais keliais nevažiuoju, tai sunku ir pasižiūrėt, kas ten važiuoja. Kiek, pavyzdžiui, dviratininkų, tai su asfalto keliais, bet praktiškai čia tai buvo nemažai žmonių tikrai. Kilsim į tą kalniuką. O, vaikeli, gali tiek pasivest nemažai. Nes prasisuka cenai. Stumės čia dviratį į kalną. Ir tas vyras su raudonu man pradėjo stumti iš galo. Žiūriu, ko taip lengviau. Sako, reikia pagalbą, sakau, ne. Bandysiu vieną, bet slysta labai. Tai va, bet smagu. Karšta. Visa šlapė. Tas dar bėgikas nuogas. Norėjo padėti, sakau, ne. Nu va, užkilom. Nu ką, leisimės dabar. Yra baisiai sudėtinga leistis tokiais kalnais, tokiu keliu, kadangi akmenys jie mėto, turi baisiai stipriai vairą laikyti, o visą laiką rankos įsitempusios, negali net sekundėjai paleist. Tai va, GoPro'škį užsidėjau ant priekio, kad pafilmuot, kaip viskas atrodo nuo kalno dar. Nu žodžiu, rimta traselė. Čia tarp akmenų leistis. Koja visada paruošta ant žemės statyt. Vairas pakreiptus šiek tiek, kad neužneštų į kažkurią pusę. Tai žinau, jeigu nešiau į kairę. Kaip čia dabar važiuot? Į kairę. Tokie ten nusileidimai būna. Realiai sunkiau net čia nenusileis dabar, negu iškiau. Po tokią nusileidimą rankų nebėjauti. Rimta. Pagaliau, ten tai buvo pragaro kelias. Jau pamečiau skaičių, kiek aplenkiau, apie daugiau nei dvambus.
Everestas prasideda, saulė vargina, o žmonės pavėsi slepės. OM to Bahivaro. I thought that it was going to be easier, not so hard, but I yeah. think there's no sun, but there's more heat. Yeah. Yeah, 25 now, I think. A little bit more. Yeah. Maybe 28. I'm sweating, but but I feel, yeah, the same. It's hard. Okay. Enjoy. You too. I will. Small break. Yeah, small break. Yeah, I need it too. Okay. I need to go. Okay, see Ciao. Ciao. Užkilau iš tą viršūnę. Visa šlapė. Dabar jau bus galima minti. Kaip gerai atrodo tas miestelis. Šiandien nemažai tokio tako, tas gerai. Kaip gražiai iš čia atrodo, eik tiesiog. Nemažai tokių šiaip, bet šitas toksai jau iš toli labai gražiai atrodo. Būtų čionai faina pakel droną, bet labai daug kregždžių čia skraido. Tik dabar va, ai va matas va, prieš tai buvo daugiau. Tai šiek tiek nenoriu rizikuoti. O šiaip po tų krūmų, tai būna reikia pasitaisyti tašiukus, nes būna šiek tiek išsikraipo, jeigu didesnė jėga ar kažką, tai pavyzdžiui, čia pasikėlęs kažko. O gal nuo ryto tai buvo, bet karts nuo karto reikia patikrinti. Vis tiek užsidėti normaliai, pasižiūrėti ar galas tvarkingas. Karsta šiandien. Kylom iš šitą miestelį, pažiūrėsim, kas ten viduj. Šau polo, šau pistacijų. Vaisiai karšta, slėpios nuo saulio šiek tiek. Šitam gražiam miestukį. Išsitraukiau kėdį, iš čia prisėsiu. Siauros gatvelės. Vazono irgi pilna gėlių va ant balkonų iškabinta. Čia aš tam pat irgi galima gauti, bet aš tai didesniuose miestuose renku. Vėl į tą dykumą, į tą karštį. Bet gerai, gerai. Dabar linkęs telas, miestelė, toks didesnis, ten tikiuosi gausiu štampą. Tada bus sekantis didelis jau irgi. Bet tai tikriausiai tik rytoj pasieksiu, kas irgi yra gerai. Šiandien sekmadienis mažai kas dirba. Tai va, matysim, kaip seksis toliau, važiuojam. Aina savo, palikta maistą, bet reik palikti pinigėlių, bet jo, geras. Eik savo, žiauriai karšta, rankos atsijungusios. Čia net vandens yra, aš visko turiu, paliksiu kitiem. Bet labai norėčiau paragauti šitą, paliksiu kažkiek centukų. Noriu paragauti. Nėra lengvas valandos. Pilna albergų. Kiekviena miestelė. 3 laipsnių šiandien. Pasiėmė kolas. Stopas fainoji kavinukiai. Irgi skirtojas piligrimam. Aina savo. Jaučiu žiauri, kad žiauri karšta. Trump 3 įsivaizduojat. Atsigėrų kolas. Trumpa pauzelė. Vėl varom. Šį galvoju, kuo man jau daros labai sudėtinga mintė. Ir apskritai būti. Nes pasižiūrėjau, patikrinau pavėsį, kad šitą laipsnių žiūri 33. Tai va, dėl ko reik daugiau gar skaiščių. Jau netoli tas mano miestelis, tai iki jo ir būtų gerai ten sumontuoti ir praleisti nuo 3 iki 5, 6 valandų vakaro tenai, kadangi tikrai karšta ir tai labai sekina. O dabar pusė 3 maždaug, nu taip matysim, kaip čia pasieksim. Tai va, negerai ta saulė visą dieną. Jau visą rytą aš ant jos.
ar saulė, ar kažkas. Kol įmanoma mint, tolimi nuo... Mano miestelis už 3 km. Labai gerai. Šiandien džiugina keliai. Jie važiuojami. Tai šiek tiek geriau. Už to kalno tikriausiai tas didesnis miestelis. Gražiai čia viskas atrodo. Nesveikai karšta. Nesvarba. Minu toliau. Nesislepiu pavėsį. Reikia minti. Šiandien neblogai sako. Pavyks surinkt daugiau jau. Manau šiandien. Ir pavyzdžiui, labai maršrute daug tokių vietų. Ir jau išmokau. Jeigu jau pavyzdžiui būna... Varai jau tą grovį, tai viskas. Tu iš jo ne, nu, negal, jau nebepradedi išvažinėti, nes pradedi išvažinėti labai užsuka tave. O kai grovį išvarai, jau viskas pasilieki jame. Jeigu stabdai šiek tiek sumėt, okay, vis tiek leidės, nes čia ganėtinai visur statu. Daug akmenų, viskas lysta, visada turi būti tokioje koncentracijoje ir stebėti visą tą situaciją. Jau pradėjau pajust tą situaciją kiekvieną. Aišku, stengiuosi važiuoti čia, bet būna tiesiog staigiai pasikeičia viskas. Tu važiuoji vis tiek ganėtinai tuo greičiu, kokiu jau... kuo greičiau. Tai va, tai visokių tokių situacijų. Šitas kelias realiai šiek tiek net pamoka mane pakeisti ir pozicijas ir panašiai, staigi užlipti ant dviračio, staigi nulipti, nes jau reikia, nes aš stengiuosi irgi į tempą viską daryti. Nėra, kad ten velkuosi. Visiškai jau nenoriu viltis. Bandau kaip įmanoma greičiau, tai va. Va, tokia lenta ir visokių ten yra. Bet šiaip lenta tokia, kad kažką užrašyti gal pirmą kartą matau. Aišku, yra tų vietų. Ką čia dabar parašyti? Kažką parašyti. Kokia šiandien data? 23 Liepos. Voilà. Dar koks vienas dalykas, kiekviena miestukė rašo arba namo ten sienos kažkur išgraviruota, ar nu, kažkokie ženklai, o dabar pavyzdžiui čianai, bent jau šitą miestukę Esteloje, tai čianai matau kilometražą, kiek liko iki Santiago, ir kažkur štampą gauti. Bandysiu čia iš tam pagauti, čia piligrimo namai tie taip atrodo, va. Daug čia visko. Nu va, štampukas gautas didesnė miestelė. Sekančiam irgi, kuris už kiam kilometrų norėčiau gauti, bet tikriausiai rytoj. Tikriausiai rytoj. Matysim. Bet čia girdėjau, va, prieš mane buvo žmonės, mokėjo 16 eurų dviem žmonėm vienai nakčiai. Tai tikriausiai be pusryčių, bet jis tiek labai gerai realiai turi elektro, dušą ir lovą, tai visai pigiai. Estelos gatvelė. Puošta vienuom. Reikia vlogelį kelt kažkur, tiksliau sumontuoti. Gal bus va kažkokia kavinukė prisėsiu, pailsėsiu, kaip tik vidurys dienos. Aš tada atakarą vėl įminimo būtų smagiai. Kamino, pavyzdžiui, neveda per šitos gatvelės, aš čia jau nusukau, tikrai įspūdinga. Tokie visi siauros, tos ispanų gatvelės, tokie visi panašus šiaip. Nu ką, kelia vlogelį, 6 valandos. Maždaug valandėlę vėl palaukti, pabuvau tokiam kaip bariukė kavinėj, skaniai visai su aliu, ten tokį kaip ir sumuštinį,
kavytės didžiulį davė už eurą 40, tai vau. Wow. Tai dabar va palauksiu, saulė šiek tiek aprimo, bet vis tiek karšta. Bet gerai, biškelį nuėjo tas visas. Net pardės dirba, bet tik užsieniečių tu, tai jos dirba, tai ten vis tiek tu būtiniausių dalykų tai turėsi. Tai tas gerai. Nu paliekam šitą Estrelą. Estela. Žodžiu, visai smagiai čianai. Tikrai žavingas miestelis. Ir vėl įkalnė, visą laiką irgi įkalnės. O čia kažkokia MTB traselė šito miške, jisai labai didelis. Ar rytas ar vakaras, prakaitas žliaugia tiesiog. Į vynoginus atvedė įkalnę. Kol dar šviesu, bandau priartėti prie to didesnio miestelio. Dviratį švarumą. Baisu žiūrėt, ko šiandien žvirkeliukų. Labai įdomus tokie kalniukai. Ir gražus vaizdas prieš akį. Padorus kelias. Dabar jau 9:30. Šiek tiek atšalo. Bet gerai, kadangi buvo karšta visą dieną. Aišku, vėjas, bet jis tiek gerai. Atgaivino šiek tiek po tokios dienos kaitrios. Nu, labai gražu šiandien čia. Gerai, džiugi diena šiaip šiandien. Gerai, labai. Galima važiuoti. Šiandien, po vakar, po užvakar, bet manau jau gal, jeigu tokiais toliau keliukais važiuosim, plus minus, tai kaip šiandien dieną, jeigu bus, tai viskas bus gerai. Tai va. 10:15, va miestelis, tai čia netoli kažkur įsikursiu, ir pasižiūrėjau iki to didesnio, kur noriu štampą gauti. Nu, didelis jau tenai. Tai apie 20 liks. Aišku, į kalną rytoj laukia, bet nieko, bus ir kavutės, kur pasiimt. Tai viskas. Šiandien diena gerai, tikrai gerai priartėjau. Dabar tai liko nakvynę ir viskas.
Gerai. Nu va, tenai miestelis. Šviečia. Čia kažkoks obelynas. Čia gatvė va eina, bet čia taip visai gal neblogai. Nu žodžiu, nuvosiu kažkur čia. Tai susitiksim ryt jau iš ryto. Ir viskas. Labanaktis, labanaktis.